Nu ką, noriu pasveikinti Panevėžio komandą su pergale. Jie buvo vertesni šiandien. Mes gal kažkokį momentą paleidom, silpniau gynėmės, daug davėm jiems laisvų metimų ir to pasiekojai gal reikėjo visas rungtynės vytis besivejant. Žinot, daug darai kartais klaidų, ne klaidų, o baudų ir senka jėgos ir lemiamais momentais, kai mums reikėjo pataikyti. Mes nepataikėm, o Panevėžys sėkmingai sumetė ir to pasiekoje laimėjo. Nors mes davėm, džiaugiuosi vaikinus, irgi vaikinams pasakiau, kad gana neblogai, ypač trečią kėlinį mes kovėmės, kažkiek gera buvo atkarpa ir ketvirtam kėlinį, pirmam kėlinį. Tai tiek. Galeckas išlaikė meistriškumo egzaminą? Labai sunku, Galeckas labai, žinot, jam buvo problema ir dabar tik tai pas jį traumą buvo vaikas gavęs ir jam dabar po biškį reikia įeiti ir į tą žaidimą pajausti ritmą, nes tik tai epizodiškai mes išleisdavom paskutinėse rungtynėse, nes dabar dar biškį sakė skaus, jaučia tą skausmą, tai kad, žinot, nu daug dėlė, po biškis, dabar kad mes tik tai vieną pirmą numerį šiai dieną ir turim. Kaip dėl Martino Varno, kas jam nutiko, kokias minutės? Paskutinės rungtynės jam labai sumušė veidą, jis nesitreniravo šis. Jam su lupa taip sumušta buvo, kad labai siūta stipriai ir taip, žinot, kaip irgi nesitreniravęs, jis tik tai faktiškai vakar biškį tokią kontaktinį pažaidė į du krepšius kokias 5 minutės. Nes paskutinės rungtynės jis ten, jeigu atsimenat, jis ten trinktelio gerokai su galva ir jis siuvo jam ten tvarkį. Kada persgirai, sakė klubo vadovio, atvažiuoja, jeigu nepaslaptys, iš kur? Nežinau, su klubu kalbėkit. Aš mano dabar tik tai tokie dalykai iš. Gali pasakyti apie žaidimą. Trūksta to karo, ar be jo geriau komandinių žaidimų? Trūksta, kai vieną turi. Kai turi 4, tai netrūksta. Tai, žinot, kai tu gali. Vis tiek šiandien leido Migną, ačiū Ignui, jis šiandien agresyviai sužaidė, bet vis tiek organizacija žaidimo kenčia, kada į tą poziciją išeina kitos pozicijos žaidėjas, arba, pavyzdžiui, kaip ir su šiandien ir su Latviu statėm, pirmų pabandėm pastatyti, bet iškart kenčia 2 pozicijos, mes metiką prarandam ir nuo to geriau nežaidžiam ir polime, tai, žinot, reikia temtis, na, pabiškiai pasitemsim, susitvarkysim ir... Įprastai mažai žaidžia Kazakauskas, bet šiandien antroje pusė vienas pagrindinių buvo sportinis teatrai, kaip jau pasikėlė vertę ir keisės? Nu, jis niekada nebuvo nusileidęs vertės. Jis žaidžia, suprantat, yra komandai nėra lygi. Mes ką norėjom šiandien sužaisti, stengiamės tą padaryti, ką Kazakauskas darė. Jeigu jis išnaudojamės kaip metiką, tai daugiausiai stepa trečioj pozicijoje. Bet jeigu reikia mums kaip žaidžianti arčiau krepšio nugarą, atiduodantį, sužaidžianti, agresyviau žaidžianti po krepšių trečią, tai mes leidžiam jį. Tai šiandien šiai dienai tokia situacija buvo, mes norėjom ir kad Simą jis daugiau pagaudytų ir tą patį Latvį, kad jam būtų daugiau problemų ginantis, negu stovint ant perimetro, žinot, tai, kad kur jam patogu yra, o kai tu ginies po krepšiu ir tau reikia stumdytis įdaužytis, tai jau kitas žaidimas yra ir jau polime. Tai vas mūsų toks daugiau mažiau planas buvo. Today, first, second and fourth quarter we played like a team. Offensively, defensively, and we showed quality basketball. We did the things that we're supposed to do. We talked about in practice and pregame. Third quarter. What happened in the second half? Third quarter, we just lost the focus. Turnover after turnover. Eventually, opponents start to play the way they want. It's a fast basketball with 3-pointers in transition, and we just completely lost. We were lost in the third quarter. I don't know, it's some, you know, some words in the timeout, or maybe players made a decision, but
eventually, yeah, we turned it over, started to play a lot better, and won the game. Congratulations to my team. And Wednesday we have a very important game in Eurocup. So maybe it's somehow even good for us that it wasn't, you know, plus 20, plus 25 game that we had to adjust during the game, and we from plus 16, yeah, we went minus one. So I think it's good for the future, and we have to learn from this, take the lesson, and then go to the next game. And when Lorenzo Williams will return? Well, Williams just this morning woke up. Yesterday he practiced, everything was good. This morning woke up and had some problems with the back. So tomorrow he's gonna visit the doctor, and Monday we will know what's the problem. But for the first information that I got from the doctor, it's nothing too serious. And I think Wednesday he'll be ready to play.